Labas, šis video nebus apie tipinės investicijas ir tipinius fondus. Šiandien pasigilinsim į žymiai didesnio pelningumo biržose prekiavimus fondus, į kuriuos gali investuoti ne tik institucijų investuotojai, bet ir fiziniai investuotojai, tokie kaip tu ir aš. Bet prieš pradedant du svarbus dalykai. Pirma, didesnio pelningumo fondai yra labiau volatilus, kas reiškia, jų vertė svyruoja žymiai labiau nei plačios rinkos fondai, pavyzdžiui, S&P 500, tiek į didesnę, tiek į mažesnę pusę. Dėl to nereikėtų visų savo pinigų investuoti į juos, kad ir kaip gražiai beatrodytų jų pelningumai ir perspektyvos. Ir čia nėra investavimo rekomendacijos. Ir antra, noriu padėkoti Freedom23 už tai, kad remia šį edukacinį video ir prisėda prie informuotų investicinių sprendimų priėmimo. Aš pats naudoju platformą investavimui. Visi šiame video minimi ETF fondai jų platformoje yra prieinami fiziniams investuotojams, patikrinau, ir užsiregistravus jų platformoje, kad investavimo pradžia būtų įsimintinesnė, taip pat gausi specialių bonusų ir nuolaidų, bet apie juos kiek vėliau video. Ačiū Freedom24 ir pradedam nuo saugiausių iš rizikingų fondų. Pirmas fondas yra Invesco QQQ fondas, kuris seka Nasdaq 100 TR indeksą ir investuoja į 100 didžiausių ir inovatyviausių JAV technologijų bendrovių, perka jų akcijas, tai kompanijos, kurių akcijomis prekiavimo Nasdaq vertybinių popierių biržoje. Šio video filmavimo metu vieno fondo vieneto ETF kaina yra $307. Per pastaruosius 10 metų fondas sugeneravo 458,78% grąžą, tai čia įskaičiuojant ir fondo vieneto kainos pokytį ir išmokėtus dividendus. Taip, palyginimui S&P 500 per pastaruosius 10 metų sugeneravo 231,27% prieaugį. Fondo top 10 kompanijų, tai kur investuoja daugiausiai šitas fondas, tai yra Microsoft, Apple, Amazon, Nvidia, Meta Platforms, Tesla, Alphabet, tai čia Google'as, Broadcom ir Pepsi. Toliau kitas fondas tai iShares Semiconductor ETF. Fondas seka ICE Semiconductor TR indeksai ir investuoja į 30 didžiausių ir aktyviausių JAV, New Yorko ir Nasdaq vertybinių popierių biržose pardavinėjimų puslaidininkių gamintojų akcijas. Šio video filmavimo metu vieno fondo vieneto ETF kaina yra $506. Per pastaruosius 10 metų fondas sugeneravo 801,81% prieaugį. Fondo top 10 kompanijų tai yra Nvidia, Broadcom, Advanced Micro Devices, tai čia yra AMD, Intel, Texas Instruments Incorporated, Microchip Technologies Incorporated, NXP Semiconductors, NV, Applied Materials, ON Semiconductor Corporation ir Analog Devices Incorporated. Čia, pavadinkime, yra klasikiniai biržoje prekiaujami fondai, kurie perka atitinkamų kompanijų akcijas. Toliau paminėsiu, pavadinkime, kitų kategorijų fondus, kurie neperka įmonių akcijų arba obligacijų ir investavimui naudoja kitokias priemonės. Pradame nuo pirmos kategorijos, tai yra Bitcoino fondai. Ir dar nėra biržoje prekiavimo fondo, kuris tiesiogiai supirkinėtų bitcoinus, kažkada ateityje tikėtina bus, bent jau daug fondų valdytojų stengiasi tokį fondą įkurti, tai kažkada galimai ir turėsim. Taigi, nors ir tiesiogiai nėra dar galimybės investuoti į bitcoinus per fondus, bet tai galima daryti, pavadinkim, per aplinkui, naudojant išvestinės priemonės. Šiuo konkrečiu atveju toliau minimi du biržoje prekiavimi fondai investavimui į bitcoinus didžiąją dalimi naudoja ateities sandorius. Pirmas fondas yra VanEck Bitcoin Strategy ETF fondas, įkurtas tik 21 metų lapkričio 15 dieną, tai beveik per mano gimtadienį. Tai ilgametės istorijos nėra, bet ir pačios kriptovaliutos ir tuo labiau kriptovaliutų ateities sandoriai pasaulyje dar yra gan naujas dalykas. Fondas valdo beveik $45,5 milijonus klientų turto, kas nėra daug. Šio video filmavimo metu vieno ETF kaina yra $29, o per pastaruosius metus fondas sugeneravo 54,99% prieaugį, kai S&P 500 sugeneravo 17,12% prieaugį. Bet vėlgi, pats žinau, čia gilesnis klausimas, ar galima ir ar reikėtų lyginti skirtingo tipo investicijos. Bitcoinas vis dėlto yra super aukštos rizikos investicija, S&P 500 vidutinės, bet procentai tokie. Kitas fondas 20 keliomis dienomis senesnis, tai yra ProShares Bitcoin Strategy ETF, tik šitas fondas jau valdo 23 kartus daugiau turto negu anksčiau minėtas fondas, tai valdo $1 milijardą klientų turto.
Fondo vieneto kaina yra $16 ir per pastaruosius metus fondas generavo 51,67 procentų prieaugį. Pastarųjų dviejų fondų vertė priklausys nuo to, kaip seksis Bitcoinui ir tikrai atsiras tokių, kurie nenorės kurti paskirų kripto keityklose, mokytis persivedinėti kriptovaliutas, pirkti piniginės ir panašiai. Ir jiems su kriptovaliutomis susiję ETF, į kuriuos gali investuoti, kuriuos gali įsigyti per savo vertybinių popierių sąskaitą, labai supaprastins investavimo procesus į kripto sferą. Ir jeigu planuoji pradėti investuoti arba jau investuoji, bet kitur, užsiregistruok Freedom24 platformoje, gausi iki $700 vertės atsitikrinę akcijų dovanų ir pirmas 30 dienų nereikės mokėti jokių administracinių mokesčių, o po to akcijų ir ETF pirkimas kainuos porą eurų už sandorį. Specialią nuorodą ir reikalingas instrukcijas įdėsiu šio video aprašyme. Ir taip pat, jeigu planuoji pradėti investuoti ir jeigu tai planuoji padaryti dar šią vasarą, pavyzdžiui, iki Liepos 20 dienos, gali gauti papildomai iki 20 akcijų dovanų priklausomai nuo investuojamos sumos. Ačiū Freedom24 už tai, kad remia šią video dalį ir prisideda prie informuotų investicinių sprendimų priėmimo. Ir perinam prie kitos fondų klasės, tai leverage, svertiniai fondai, kurie investavimui naudoja skolintus pinigus. Paimkime pavyzdį, tai klasikinis S&P 500 fondas. Jeigu pastarasis fondas per dieną pabrangsta 1 procentu, tai dvigubą svertą naudojantis S&P 500 fondas pabrangs 2 procentais, o trigubą svertą naudojantis fondas pabrangs 3 procentais. Bet matematika tokia pati, jeigu ir fondo vieneto vertė krenta procentaliai, tai kris labiau. Čia dabar matai, kiek dienų per metus S&P 500 vertė vertybinių popierių biržos darbo dienos gale būna aukštesnė, nebūna, o būdavo aukštesnė darbo dienos gale ir kiek žemesnė. Ir pradedam nuo pirmo svertinio ETF-o, tai ProShares Ultra Pro S&P 500 ETF-as. Tai kaip ir tas pats S&P 500 indekso ETF-as, tik svertinis. Fondas per pastaruosius 10 metų uždirba $839,79 procentus, ETF-o kaina yra $47. Video pradžioje, kalbant apie klasikinius fondus, kurių vienas seko technologijų indeksą ir per pastaruosius 10 metų turi 458 procentų pelną, ir kitą fondą, kuris seka puslaidininkių indeksą, investuoja į puslaidininkių kompanijos ir turi 801 procento pelną, tai taip pat yra ir svertiniai leverage ETF-ai investuojantis į šiuos sektorius. Tai yra Direction Daily Semiconductor Bull, tai yra puslaidininkių trigubos sverto ETF-as, ETF-o kaina yra $24 ir per pastaruosius 10 metų, aišku, labai stipriai sviruodamas, stipriau negu klasikiniai ETF-ai ir be abejonės nekartą daugeliu sugadinęs nervus, nuotaiką ir panašiai, tai per pastaruosius 10 metų uždirbo $3324,75 procentus pelno. Ir kitas fondas yra Direction, pavadinimas bus čia, Daily Technology Bull, tai yra technologijų sektoriaus trigubos sverto ETF-as. ETF-o kaina yra $53 ir per pastaruosius 10 metų jisai uždirbo $3783,2 procentus pelno. Kas yra tikrai daug, bet ir svyravimai šio fondo irgi nėra maži. Šie 7 fondai ne tik uždirba daugiau negu plačią rinką atspindintis fondai, pavyzdžiui, S&P 500, bet kur kas labiau ir svyruoja vertė, dėl to tikrai nereikėtų visų savo pinigų investuoti tik juos. O pradėjus investuoti iki Liepos 20 dienos, kaip minėjau jau anksčiau, gali gauti iki 20 akcijų dovanų. Apie tai esu padaręs atskirą video, nuorodą įdėsiu čia kortelėje ir video aprašyme. Iki $700 vertės akcijų dovanų ir kitus bonusus gali pasiimti užsiregistravus Freedom24 platformoje su specialia nuoroda, kurią rasi taipogi šio video aprašyme. Taipogi šio video aprašyme rasi minėtų fondų aprašymus, sėkmingų investicijų. O šiam kartui tiek. Ačiū tau ir pasimatom kaip visą šeštadienį, o kartais dar ir sekmadieniais.